Sveiki, mano brangieji. Na kągi, šiandieną žiūrėsime, kas jūsų laukia gruodžio mėnesį. Ir visų pirma, tai noriu visus labai pasveikinti su artėjančiomis gražiausiamis, magiškiausiamis metų šventėmis. Ir padėkoti, kad buvote visus šiuos metus kartu su manimi. Ir viliuosi, kad ir 2026 praleisite kartu su manimi. Labai skatinu, jeigu visus metus to nepraktikuojate, tai bent jau gruodžio mėnesį pradžiuginti ne tik savo šeimos narius, bet ir tuos, kurie gyvena sunkiau. Tai labai skatinu susirasti fondą, kuris jums būtų širdžiai mielas, artimas ir būtent paaukoti tiek, kiek galite. Nesvarbu, ar tai euras, ar tai 5 eurai, jeigu yra galimybė ir didesnė pinigų suma, tiek vienišiems seneliams, tiek vienišoms mamoms, tiek sergantiems vaikams, tiek vaikučiams, kurie auga vaikų namuose. Taip pat nepamirškime ir beglobių gyvūnų. Tai kas jums yra širdžiai artimiausia, pasirinkite vieną organizaciją ar net ir kelias ir padarykite jų gruodžio mėnesį bent šiek tiek lengvesniu. Tai nauda bus abipusė, kažkam jūs padarysite gerą darbą, o jums į kišenę atkeliaus papildomi pozityvūs karmos taškai. Taipogi norėjau informuoti, kas matėte, kas nematėte, iki lapkričio 30 dienos mes turime juodąjį išpardavimą elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Tai matant jūsų išaugusi susidomėjimą, nusprendžiau pratęsti juodąjį išpardavimą iki gruodžio 5 dienos imtinai. Ir kitų nuolaidų sulauksite elektroninėje parduotuvėje tik sausio mėnesį. Tai jeigu dar planuojate įsigyti kažkokias tai paslaugas savo ar padovanoti artimajam, tai iki gruodžio 5 dienos jūs tai dar galite padaryti su juodojo išpardavimo nuolaidomis. Tiek šias, tiek jaunaties pilnaties prognozes žiūrime pagal savo 3 pozicijas – Saulės ženklą, Mėnulio ženklą bei ascendentą. Tokiu būdu jūs matysite ypatingai detalų laikotarpio vaizdą. Kas norite stipresnių energetinių mainų, nepamirškite parašyti komentaro, kiekvienam atrašysiu ir palinkėsiu didžiausios sėkmės. Na ir taipogi, jeigu prognozę žiūrite per pirmas 7 dienas nuo jos publikavimo, nepamirškite paspausti pagirimo mygtuko. Taipogi primenu, kad iki gruodžio vidurio dar galime jausti retrogradinio Merkurijaus poveikį, tai yra gali būti dar sudėtinga keliauti, tvarkytis dokumentus, visus teisinius reikalus, gali būti sunku komunikuoti su žmonėmis. Tai jeigu jums yra aktualu visam laikui suprasti, kaip mus veikia retrogradinis Merkurijus ir kaip to poveikio išvengti, tai kaip tik iki gruodžio 5 dienos galite įsigyti visą informaciją apie retrogradinį Merkurijų elektroninėje parduotuvėje su nuolaida. Nieko mintinai mokytis nereikės, tiesiog išklausysite vieną kartą, gausite daug buitinių patarimų ir daug buitinių pavyzdžių, kaip mus veikia retro Merkurijus ir jums viskas taps aišku ir galėsite informaciją pasidalinti ir su savo artimais mylimais žmonėmis, kad jie taipogi žinotų, kaip reikia elgtis ir ko geriau nedaryti per retro Merkurijų. Na, o dabar keliaukime pasižiūrėti, kas jūsų laukia gruodžio mėnesį. Vandeniai. Pagrindinis įvykis vandeniams gruodžio 1 savaitę. Patarimas vandeniams apie jų gruodžio mėnesį. Bei viena mėnulio žinutė vandeniams apie jų gruodį. Vandeniai, jūsų gruodžio mėnuo turėtų būti ramesnis, lėtesnis. Jūs galite jausti, kad kūnas būtent jums duoda tam tikrus signalus, kad reikia atsipūsti. Ir gruodžio mėnesį jums bus svarbu tiek pailsėti, tiek ramiai viską susistiguoti savo galvoje. Nepriimti kažkokių tai staigių ekspromtų sprendimų, taip, jums bus kaip tik svarbu atsipūsti ir paanalizuoti viską racionaliai, susikurti tam tikrą strategiją, ką noriu daryti, kur link eiti. Tai ne mėnuo, kai jums reikės daug judėti, kai reikės būti užsidegusiam. Čia kaip tik tas mėnuo, kai reikės atstatyti savo jėgas, savo energiją.
Na ir jeigu turėsite kažkokių tai svarbių sprendimų, taip, kuriuos reikės priimti, tai labai svarbu bus, kad jūs viską išanalizuotumėt, skirtumėt tam pakankamai laiko, susidėtumėt visus pliusiukus, minusiukus už ir prieš ir tada jau pasirinktumėt jums patį tinkamiausią variantą. Kas turite santykius per atstumą, tai čia šita tema tikrai gali būti aktuali gruodžio mėnesį. Taipogi kelionių tematika gali būti aktuali. Na ir apskritai būtent poilsio, atostogų, gijimo po tam tikrų ligų, operacijų situacijos taipogi čia pas jūs matomos. Na ir apskritai jums iškrito daug karalių, netgi 3 karaliai. Tai panašu, kad turėsite daug bendravimo būtent su vyrukais, jie bus kažkaip tai įsivėlę į tas jūsų pagrindinės kiekvienos savaitės situacijas. Tai pradėkime nuo jūsų patarimų. Jūsų mėnulio žinutė, įtampa, tai, kuo tu sieki būti. Atsipalaidavimas, tai, ko esi dabar. Tai būtent tas atsipalaidavimo momentas, taip, kai jūs gyvenate dabartyje, momente čia ir dabar, jūs atsipalaiduojate. Pas jūs atkeliauja įtampa, jeigu jūs visą laiką gyvenate praeitimi arba ateitimi. Ir tai jūs slegia. Tai labai svarbu bus, kad jūs išmoktumėt gruodžio mėnesį teisingai ilsėtis. Tai yra, jeigu jūs atsigulėt į lovą, tai jūs jau nebesat nei praeityje, nei ateityje, jūs esate dabartyje, taip, esamam momente. Ir kad tos įtampos būtų kuo mažiau, jums į pagalbą atkeliauja kardų valetas. O kardų valetas būtent rodo viską, kas susiję su komunikacija, su pirmais žingsniais. Šita korta dažniausiai reprezentuoja oro stichijos vaikus. Kokie jie yra? Jie yra smalsūs, jie yra žingeidūs, jie užduoda daug klausimų, jie nepasitikė kito žmogaus žodžiais, taip? Jiems reikalingi faktai, argumentai. Kodėl Žemė nėra plokščia? Kodėl Žemė sukasi aplink savo ašį, taip? Visą tai reikia patikrinti, ne tik žinoti kaip faktą, bet ir patikrinti. Tai jum gruodžio mėnesį bus labai svarbu turėti šitą racionalumą, strategiškumą, jum bus svarbu visus savo planus, visus savo tikslus išanalizuoti, nepriimti visko kaip fakto, o permastyti viską. Kodėl aš turiu šitą tikslą? Ar tai yra kažkoksai tai visuomenės man primestas tikslas? Taip. Viską reikės taip išanalizuoti, kodėl, ir tada susikurti aiškę strategiją, tikslą papunkčiui. Kai jūs įsiskaidysit būtent tuos savo didžiulius tikslus į mažesnius punktus, jūs pamatysite, kad tai nėra taip baisu, kaip jums atrodė iš pradžių, taip? Tai tas racionalumas, logika ir strategija bus labai labai svarbi būtent gruodžio mėnesį. Na ir taipogi kardų valetai pas mus reprezentuoja kažkokias tai svarbias žinutes, elektroninius laiškus, skambučius, svarbią komunikaciją. O jums čia kaip tik iškrito ne vienas karalius, su kuriuo teks bendrauti. Tai panašu, kad svarbios komunikacijos, mąstymo tikrai daug turėsite gruodžio mėnesį. Tai pradėkime nuo jūsų pirmosios savaitės. Pirmąjį savaitę jums iškrito kardų karalius. Jeigu esate vyrukas, čia galite būti jūs arba kitas oro stichijos vyrukas, tai yra vandenis, dvyniai arba svarstyklės. Moterim tai šalia savęs turėsit būtent šitą vyrą. Tai gali būti šeimos narys, tai gali būti ir savo srities profesionalas, bet jau tuomet tai bus vyrukas, kuris dirba su komunikacija, tai gali būti vertėjas, mokytojas, teisininkas arba vyrukas dirbantis su metalu. Visos profesijos, taip kaip pavyzdžiui mechanikas, barberis, chirurgas, taipogi gali būti ir programuotojas. Tai visi žmonės, kurie valdo kalbą, valdo žodį labai gerai. Galbūt reikės jums jo pagalbos pirmąją savaitę. Ir kokia tai bus situacija? Jums iškrenta lazdų ketvertas ir didysis arkanas pasaulis. Ketvertas pas mus reprezentuoja dažniausiai tam tikrą pauzę, tam tikrą atsipalaidavimą. Tai yra visi būsto klausimai,
tai yra malonus laikas praleistas su šeimos nariais ir tai yra visos šeimyninės šventės. Tai yra tam tikro stabilumo, susikurto fundamento, komforto korta. Tuo tarpu pasaulio korta rodo viską, kas susijęs su užsieniu ir su socialiniais tinklais. Bet taipogi pasaulio korta rodo tam tikrą periodiškumą, kad kažkoksai tai periodas gali pas jūs keliauti į pabaigą ir kad jūs gaunate sėkmingą galutinį rezultatą. Tai vat kokios šios situacijos gali būti? Galbūt iš užsienio pas jūs grįžta šitas vyrukas namo. Arba jūs keliaujate pas šitą vyruką į užsienį, taip, į jo namus. Galbūt tai bus kažkokia tai šventė jūsų kartu su šitu vyruku ir ta šventė vyks užsienyje. Gali būti, kad jūs sėdėsite namuose, daugiau laiko praleisite namuose pirmąją savaitę ir intensyviai daug per socialinius tinklus bendrausite su šituo vyruku. Čia netgi gali būti darbas iš namų, nuotoliu, būtent tai gali būti ir kažkoks darbas susijęs su socialiniais tinklais ar darbas prie kompiuterio, taip, galbūt jūs šitam vyrui nuotoliu teiksite kažkokią tai paslaugą iš namų ir visas jūsų bendravimas vyks per socialinius tinklus. Galbūt jūs kartu keliausite su tuo vyruku pailsėti. Galbūt šitas vyrukas jums tvarkys dokumentus, kad jūs galėtumėt pirmą savaitę iškeliauti pailsėti. Nes šita korta būtent yra malonaus laiko praleidimo su šeima, tam tikro komforto atsipalaidavimo, taip. Tai tas atsipalaidavimas pas jūs gali būti kitoje šalyje. Taipogi tai gali būti, kad pirmąją savaitę jūs kažką sėkmingai pabaigsit, kažkokią etapą ir galėsit pagaliau atsipūsti ir daugiau laiko praleisti namuose. Taip atsiras tam tikras vidinis komfortas, džiaugsmas, kad dabar galiu daugiau laiko praleisti su savo šeima, pasimėgauti. Taip. Taipogi šita korta rodo tokias šeimyninės šventes kaip vestuvės, jubiliejai, krikštynos, sužadėtuvės. Tai gali būti, kad su šitu vyruku jūs pasieksite naują etapą savo santykiuose ir būtent tas periodas rodo, kad taip jūs buvote pora ir tas periodas susidaro, nes atėjo jau sužadėtuvių etapas arba jūs buvote sužadėtiniai, dabar užsidaro šitas periodas ir jūs pagaliau tampate vyru ir žmona, taip, tai kažkokia net šeimyninė šventė gali jūs perkelti kaip porą į kitą etapą. Tai bet kokiu atveju nuostabios kortos, ar tai sėkminga pabaiga, kuri jums atneš tam tikrą atokvėpį, ar tai maloni kelionė, ar tai malonus laiko praleidimas namuose. Visi būsto reikalai čia taipogi gali būti tokie kaip pavyzdžiui dekoracijų keitimas namuose, persikėlimas į kitą būstą, galbūt tas periodas, etapas bus dėl to, kad jūs persikraustot, taip, atkeliaujat į naują būstą ir vėl jums jau viskas naujai. Tai tokios įvairiausios situacijos pas jūs gali būti pirmąją savaitę, bet jos visos bus labai labai pozityvios, susijusios su poilsiu arba būtent perėjimu į kitą etapą. Tuomet antrąją savaitę jūs turėsite ramesnį laiką ir turėsite daug analizės. Jums iškrito dar vienas karalius, šį kartą lazdų karalius, ir jisai gali būti liūtas avinas šaulys arba tiesiog toksai ugningas vyrukas, kuriam sunku išsėdėti vienoje vietoje. Jam svarbu visada judėti arba įsakinėti, vadovauti. Jisai turi daug ugnies savo viduje ir ją jisai turi kažkaip tais išreikšti, taip. Tai galbūt pasikreipsite į tokį specialistą, ar tai bus jūsų šeimos narys, ar šiaip pažįstamas, kuris jums padės būtent antros savaitės situacijoje. Ir jums iškrenta kardų ketvertas, dar viena ketvertų korta. Pirmąją savaitę jūs turėjote lazdų ketvertą, dabar jūs turite kardų ketvertą. Tai kardų ketvertas yra puikia korta poilsiui. Vėlgi ketvertai, kaip ir minėjau, pas mus yra pauzės korta, taip. Šita korta gali rodyti, kad būtent bandote atgauti jėgas po tam tikros operacijos ar po peršalimo, taip, kai labai svarbu yra pakrauti savo bateriją. Tai galbūt jūs norėsite daugiau laiko praleisti lovoje. Šita korta gali rodyti ir vėlgi poilsį kelionėje.
arba gali rodyti, kad jūs praleisite laiką sanatorijoje, spa, visos vietovės, kurios gali jum padėti greičiau atgauti jėgas, taip? Ir taipogi šita korta vat būtent ir yra ta, kur visas veiksmas vyksta jūsų galvoje. Kūnas ilsisi, taip? Ir šita korta panaši vat būtent į kardų valetą, kad jūs galite gulėti ir analizuoti, strateguoti, ką darysite toliau. Ypatingai jeigu pirmąją savaitę jūs ten turėjote kažkokį tai užsibaigimą etapo periodo, taip? Tai vat antrąją savaitę jūs galite mąstyti, o kas toliau, ko aš norėčiau, taip? Kaip man pasiekti savo tikslų. Ir prie to paties jums dar viena mąstymo korta iškrito, tai yra taurių septynetas, didelio kiekio pasirinkimų korta. Moteris mąsto, kurią iš 7 taurių jai išsirinkti. Ir kai šita korta iškrenta, jinai rodo ne tik didžiulį kiekį pasirinkimų, bet ir tam tikrus rožinius akinius, tam tikrą iliuziją. Nes jeigu jūs žiūrite į visus tuos variantus ir jums visi atrodo vienodai geri, tai reiškia, jūs savęs pakankamai gerai nepažįstate. Ir tokiu atveju vėlgi jau jums reikės imti tą pauzę, atsiskirti nuo visų ir vėlgi sustruktūruoti visus savo troškimus, vertybės, moralės lygį, taip, ir pagal tai jūs galiausiai galėsite atsirinkti vieną ar maksimum 2 taures, 2 pasiūlymus maksimum, kurie jums bus patys tinkamiausi, taip, nes jeigu jūs griebsite visus, naudos nebus. Jeigu jūs manysite, kad visi jums tinka, reiškia, jūs esate tam tikrose iliuzijose. Kai šita korta iškrenta, jinai sako, kad reikia racionalaus mąstymo. Reikia, kad kiekvienas žodis būtų pagrįstas faktais. Galbūt šitas vyrukas jums duos kažkokį tai pasiūlymą, bet jūs turite priimti visą tą situaciją labai atsakingai, labai rimtai ir nusimti rožinius akinius. Tai yra pajungti kritinį mąstymą ir paprašyti statistikos, paprašyti dokumentų, sutarčių, kad visi punktai būtų įrašyti į tą sutartį, taip? Turite save apsaugoti, apsidrausti kažkokiu būdu ir nepasitikėti kito žmogaus žodžiais. Bet čia gali būti, kad niekas jums neduos jokių pasiūlymų, tiesiog jūs patys rasite daug galimybių, kaip toliau eiti savo to gyvenimo keliu ir jums bus labai svarbu tas kritinis mąstymas, strategavimas, kad jūs pasirinktumėt jums asmeniškai patį tinkamiausią kelią. Ir labai svarbu, kad pailsėtumėt, taip? Abi kortos yra ramesnės ir abi kortos rodo, kad teks praleisti šiek tiek laiko ir vienumoje, kad galėtumėt be niekieno nuomonės, be niekieno įtakos pasirinkti savo patį priimtiniausią sprendimą. Tuomet jūsų trečioji savaitė jau pas jūs gali būti aktyvesnė, kadangi jums iškrito didysis arkanas vežimas, o tai yra labai užsidegusio, disciplinuoto, motyvuoto žmogaus korta. Jeigu prieš tai pas jūs galėjo tos motyvacijos nebūti, tai panašu, kad trečią savaitę motyvacija atsiras ir kaip matome, šita moteris valdo vežimą, vadžios yra jos rankose, tai reiškia, kad jūs turite kontroliuoti situaciją trečią savaitę ir jeigu jums kažkas nepatinka, viskas yra jūsų rankose, jūs ją galite pakreipti kitą linkme taip, kaip jums yra naudinga, taip? Ir prie to paties jums iškrito 2 kortos, kurios rodo dualumą. Tai gali būti, kad turėsite 2 svarbias veiklas, kuriuom turėsite paskirti pakankamai savo laiko. Vat galbūt jūs ten rinkotės ir išsirinkote 2. Ir dabar jūs jau fokusuojatės į tas 2 veiklas. Gali būti buvimas tarp 2. Na, pavyzdžiui, jūs gyvenate tarp 2 būstų. Taip, vienas yra jūsų, kitas yra jūsų antrosios pusės. Ir jūs tiek ten praleidžiate užtektinai laiko. Taip, arba gali būti, kad turite samdomą darbą ir individualią veiklą ir abiem veiklom reikia paskirti pakankamai dėmesio, taip? Kažkam iš jūsų įsimylėliai gali rodyti būtent asmeninius santykius. Vežimas jums gali rodyti kelionę. Tai vėlgi gali būti tokia situacija, kad jūs gyvenate būtent tarp savo būsto ir savo partnerio būsto. Tai gali būti, kad jūs turėsite bendrą kelionę, gali būti, kad jūs kartu įsigysite automobilį, ar kad jums nupirks padovanos automobilį, ar kad jūs antrai pusiai pirksite automobilį.
ar parduosite savo bendrą automobilį, taip. Ir monetų dvejetas gali rodyti, kad jums reikės labai lankščiai žiūrėti į savo laiko paskirstimą, nes moteris žongliruoja, taip, ir jinai iš akių nepaleidžia nei vieno rutulio. Tai reiškia, kad ir jums reikės visą laiką būti labai budriem ir nepaleisti nei vienos detalės iš akių. Bet taipogi monetų dvejetas gali rodyti, kad šiek tiek sudėtingesnė finansinė situacija pas jūs bus antrąją savaitę ir kad nejaustumėt to diskomforto finansinio, labai svarbu bus tiesiog va taip struktūruotai paskirstyti savo pajamas ir išlaidas, tuomet jūs, sakykime, sėkmingai išgyvensite be nuostolių iki kito atlyginimo ar iki kitų pajamų, taip. Bet jeigu jūs nepagalvoję viską taškysite, tai gali būti sudėtingiau. Tai vat vėlgi į pagalbą atkeliaus planavimas, struktūra, punktai, taip, visko surašymas, suplanavimas. Tai vėlgi kokios šios situacijos dar pas jūs gali būti. Esate užsidegę ir turite keletą veiklų, kuriuom turite paskirti savo laiką. Įsimylėjėliai yra dvynių korta, dviejų žmonių, taip, dualumo. Ir šita korta gali rodyti, kad jums teks pasirinkti vieną iš dviejų, taip, juodą, baltą, kairę, dešinę. Vien dėl to, nes su laiku jums gali tapti sunku, vat būtent žongliruoti su tom dviem veiklom ir jums teks priimti svarbų sprendimą ir pasirinkti tik vieną ir eiti va to savo tikslo link. Kažkam iš jūsų nereikės pasirinkti, jūs jausite, kad jūs pilnai galite susitvarkyti su abiem. Kitiem iš jūsų tai bus būtent kelionių klausimai arba santykių klausimai, kur link jūs kartu keliaujate, taip, kur va šitas vežimas jūs turi abu nuvežti. Čia yra pirkimų pardavimų korta, vat sėkmingų sandorių. Ir tie sandoriai gali būti sėkmingai įsigyta kelionė pigiau, taip, arba būtent šita korta jau gali rodyti transporto priemonė jūsų. Tai galbūt teks atiduoti automobilį į servisą ir tuomet jau jums reikės paskirstyti savo biudžetą taip labai atsakingai, nes didžioji dalis pinigų, pavyzdžiui, nukeliauja į automobilio taisymą, taip, arba gali būti tokia situacija, kad įsigijat automobilį, renkatės vieną iš dviejų, taip, ateina tas svarbus momentas ir įsigijate automobilį ir vėlgi santaupų lieka mažiau ir vėlgi jūs turite atsakingai paskirstyti tai, kas jums liko, taip. Tai bet kokiu atveju čia mes turime kelionių, judėjimo, transporto priemonių kortą, didžiulio užsidegimo, kontrolė turi būti jūsų rankose, viską jūs kontroliuojate. Čia mes turime dviejų žmonių sąjungos kortą, tai gali būti ir verslo partnerystė, taip, taipogi sėkmingų pirkimo pardavimo sandorių korta ir svarbaus sprendimo, kai reikia pasirinkti vieną iš dviejų. Na, o čia mes turime lankstumo kortą, kai reikia labai gerai paskirstyti laiką va tom dviejom veiklom. Tai gali būti ir stipresnis biudžeto planavimas ir apskritai savo finansų analizė, taip. Va tas galbūt svarbus pasirinkimas, ką jūs pasirinksite, priklausys nuo to, kuri veikla, kuris objektas surinks jūsų sąraše daugiau pliusiukų nei minusiukų, taip. Jūs galite tuos pasirinkimus analizuoti iš finansinės perspektyvos. Ar kuris darbas jums naudingesnis, ar kuri kelionė jums labiau apsimoka, taip, ar kurį būstą pirkti, bet panašu, kad trečioji savaitė bus ta, kada jūs pajudėsite ir pajudėsite gana daug. Tai gali būti judėjimas tarp dviejų lokacijų, tarp miestų skirtingų, taip, būtent judėjimas kartu su tam tikra analize pas jūs matomas trečiąją savaitę. Jeigu antrąją savaitę mes labiau turėjome tik tai analizę, tai trečią savaitę mes turime analizę kartu su judėjimu ir tam tikrą stiprią motivaciją. Ir ta motivacija pas jūs gali ateiti dėl to, kad tiesiog jūs pagaliau pasikrovėt savo bateriją, taip, ir kūnas jaučiasi tvirtesnis, stipresnis ir turite daugiau jėgų. Na ir paskutinioji savaitė vėlgi pas jūs susijusi su analize, su ramia energetika, galbūt daugiau laiko vienumoje, arba tiesiog daugiau parodysit meilės rūpesčio sau. Bet visa tai vėlgi kažkaip bus įsipinęs dar vienas karalius ir šį kartą taurių karalius, tai gali būti skorpionas, vėžys arba žuvis. Ir kągi mes čia turime? Šitas vyrukas yra labai empatiškas, jisai
kalba apie jausmus, apie emocijas, jisai bando įsijausti, suprasti, ką jūs jaučiate, kodėl jūs taip jaučiatės taip. Ir taipogi šitas vyrukas gali būti labai kūrybingas. Tai arba bus jūsų artimasis, arba vėlgi pasikreipsite pagalbos į tokį vyruką. Jisai gali būti ezoterinių profesijų atstovas, tarologas, astrologas, numerologas. Jisai gali būti psichologas, psichoterapeutas, visi vyrukai, kurie dirba su mūsų jausmais, emocijom. Na ir taipogi kūrybinių profesijų atstovai, taip vat būtent dailininkai, dainininkai, šokėjai, visi kūrybininkai. Ir šalia jums iškrenta dvi labai ramios kortos. Visų pirma, tai didysis arkanas atsiskyrėlis, o atsiskyrėlis tai yra korta, jau vien iš žodžių yra suprantama, kad žmogus atsiskiria, taip, jisai izoliuoja save. Ir įvairiausios šios situacijos gali būti darbas nuotoliu. Jūs izoliuojate save nuo to socialinio rato darbinio. Tai gali būti vėlgi kelionė į kitą šalį, į kitą vietovę, kur jūsų tas socialinis ratas yra toli nuo jūsų, jums nebeprieinamas, taip. Tai gali būti netgi socialinių tinklų detoksas, kai jūs tiesiog atsijungiate nuo socialinių tinklų ir tampate nepasiekiami visiems savo draugam pažįstamiem. Tai gali būti laiko praleidimas ligoninėje, darant tam tikrus tyrimus, analizus. Arba tai gali būti būtent nukeliavimas į spa ar į kokią sanatoriją, visur, kur mes tampam izoliuoti. Bet taipogi šita korta yra mergelių korta, o mergelės pas mus linkusios ypatingai gilintis į detalės, ieškoti to giluminio atsakymo, tos priežasties, dėl kurios visa tai išsivystė, taip. Tai šita korta gali rodyti, kad jūs kažką labai stipriai analizuosite. Tai gali būti būtent jūsų gyvenimas, jūsų tikslai. Kai jūs atsiskirsit, jūs išanalizuosit ir tada įsižiebs šitas žibintas, kuris jums tamsoje nušvies kelią į ateitį. Taip jūs pamatysite, kuriuo keliu, kuria trajektorija jums reikia eiti. Kitiems iš jūsų tai gali būti ne vidiniai dvasiniai kažkokie reikalai, o elementarūs tokie kaip pavyzdžiui savo sveikatos analizė, tyrimai, audito reikalai, klaidų ieškojimas, ėjimas į archyvą, taip, kažkas negerai, kažkokių dokumentų reikia, surasti tą sąskaitą, ištaisyti klaidą, visos veiklos, kur reikia ypatingai gilaus mąstymo analizės. Tai pas jūs visą mėnesį daug veiksmo vyks jūsų galvoje. Kūnas gali būti tokioje ramesnėje fazėje, bet daug kas vyks jūsų galvoje. Ir apskritai, jeigu norit sėkmės paskutinėje savaitę, tai reikia to perfekcionizmo elemento, to kruopštumo, atidumo detalėms. Kuo geriau pasiruošite, atkreipsite dėmesį į tas detalės, tuo geresnį rezultatą jūs gausite. Na ir rezultatui, būtent jums ir iškrenta taurių devynetas, nuostabi korta, kur žmogus didžiuojasi savimi, žavisi savimi, reiškiasi yra dėl ko. Ar jūs turėsite sėkmingą rezultatą? Galbūt jūs čia ieškojote klaidos ar darėte kažkokius tai tyrimus ir kažkodėl jūs džiaugiatės. Reiškia, jūs gavote patvirtinimą, kad jūs esate sveiki. Tarp kitko, šitas vyras gali būti tiesiog jūsų šeimos gydytojas. Taip, būtent žmogus, kuriam svarbu jūsų emocinė būsena, ką jūs pasakysit, kaip jūs jaučiatės, kokia jūsų sveikata. Tai gali būti sėkmingi rezultatai, kad jūs patenkinti, nes viskas ten pas jūs gerai. Ar jūs darbe radote pagaliau klaidą, ar radote tos popierius, tai, ko taip ilgai ieškojote, taip? Ar jūs daug laiko skiriate tam tikrai kruopščiai veiklai ir jūs jaučiate, matote, kad rezultatas yra nuostabus, kad nėra prie ko prikibti. Tai čia šita moteris didžiuojasi savimi, rezultatas yra puikus ir tuo pačiu šita korta rodo vidinę pilnatvę, harmoniją, pasitenkinimą. Galbūt jūs visą mėnesį analizavote, ko jūs norite iš savo gyvenimo, taip?
tuoj atkeliaus 26 metai, galbūt jūs planuojate, sakykime, kaip jūs galite pagerinti savo gyvenimą ateinančiais metais, kokius tikslus reikia jums įgyvendinti, taip, atsiranda tam tikros abejonės, dilemos, svarstymai ir panašu, kad paskutinėje savaitėje jūs pasiekėt harmoniją, jūs atsakot savo į tam tikrus klausimus, dėl to tas žibintas jums įsižiebė ir atsiranda tam tikra ramybė, suvokimas, kad jūs esate teisingame kelyje. Taipogi taurių devynetas rodo rūpestį, meilę savo. Galbūt jūs norėsite pasigražinti, kažką gražaus įsigyti, prabangos prekę, kažkokią tai paslaugą, ar tai masažas, ar tai veido procedūros, kažkas susijęs su grožiu, su meilė savo, taip. Tai yra ir šventimo korta, būtent naujieji metai, kai jūs švenčiate. Ir jūs galite netgi tai padaryti vieni arba su labai maža grupelė žmonių, bet jūs jausite tą vidinę pilnatvę, kad tai yra visi žmonės, kurie man yra iš tiesų svarbus ir kurių aš noriu šalia savęs būtent šiame momente, kad jūs pajausite, kad laimė yra ne kiekybėje, o kokybėje, taip? Tai galiausiai jūs ateinate į tam tikrą vidinę pilnatvę, harmoniją, pasitenkinimą, sėkmingą rezultatą. Jūs radot tai, ko ieškojot, taip galima būtų apibendrinti jūsų visą mėnesį ir labai svarbu, kad jūs būtent kaip ir jums patarimas sakė, taip mėnesio, kad jūs nemastytumėt per daug apie tai, kas buvo, ar nesusikurtumėt savo labai tokių grandiozinių tikslų, kurių jūs norite pasiekti per metus laiko. Čia bus labai svarbu, kad jūs turėtumėt kažkokį tikslą ateičiai, bet kad jisai neslėgtų jūsų dabartyje, kad jūs galėtumėt pasimėgauti ir esama situacija, ten, kur jūs esate čia ir dabar, taip. Tiesiog eikite to plano link, eikite tų savo tikslų link, bet kad tas planas jums neatrodytų toks tragiškai baisus, tiesiog turėkite tam tikrą struktūrą. Bet aišku, prieš rašantis tą planelį, prieš rašantis tą struktūrą, jūs turite pirmą savo patys, kiekvieną savaitę atsakyti į tą klausimą, ar tai yra tikrai mano svajonė, ar tai yra tikrai mano tikslas, ar man jį kažkas primetė, taip. Tai labai svarbu bus aklai nepasitikėti, turėti gruodžio mėnesį kritinį mąstymą, viską planuoti, viską susirašyti, kas yra aktualu, taip, ir susidėti tam tikrus pliusus, minusus, renkantis patį geriausią variantą. Na ir prisiminkime būtent jūsų mėnulio žinutę, įtampa, tai, kuo tu sieki būti. Atsipalaidavimas, tai, kuo esi dabar. Tai, kad ir kokių tikslų jūs ten turėtumėt, nepamirškite priimti savęs čia ir dabar, tokiais, kokie esate. Ir pailsėję, susikūrę planelį, keliaukite į artėjančius naujuosius metus. Tai vandeniai linkiu didžiausios sėkmės gruodžio mėnesį, sveikinu su artėjančiamis gražiausiamis metų šventėmis. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti kanalą, paspausti pagirimo mygtuką ir taipogi primenu, kad juodojo išpardavimo nuolaidos elektroninėje parduotuvėje galios iki gruodžio 5 dienos. Na, mes kaip visada susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.